Labas vakaras, su jumis sveikinasi nuomonių ratas. Laidoje verslininkas Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininko pavaduotas, Šiaulių televizijos direktorius Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Šiauliuose vairuotojai tampa gatvių įkaitais. Savivaldybės skėšia rankomis ir sako, gatves tvarkom, o kai kurias greideriuojame net po 2 kartus per savaitę. Pažiūrėkime trumpą mūsų kolegų parengtą siužetą. Pavakarės spūstis Bačiūnų pramonės gatvės sankryžoje, kai šviesoforas uždaro vieno eismo juostą, varo į neviltį vairuotojus. Degant leidžiamam signalui pravažiuoja vos 3 mašinos, tad laukti tenka pusvalandį. Nu tai jūs matėt, ką tik 4 mašinos pravažiavo į vieną pusę, tai ar čia šitaip. Čia važiuoja visi per raudonai, čia reikia policijos, juk lietuviai čia. Nieko nustabaus. Laukiantieji kamštyje sako nedrįstantis naudotis slidžiu apvažiavimu žiogų gatve. Sunku prasilenkti, kai kam yra tekę ir vidurodėliui susikipti. Tuo žiogų gatvės aplinkeliu naudojatės ar ne, ar jums nepatogus jisai? Kažkaip nelabai galbūt, nes dabar kai palijo, tai tešlynai, kiek girdėjau, kad sako, geriau nevažiuoti pro ten. Geriau nevažiuoti, ar ne, sunku prasilenkti? Jo. Neturintis kantrybės laukti, lietai juda žiogų gatvės apvažiavimo palei sodus. Nors sąlygos eismų nėra čia saugas, į paviršių kilo juodžemis, paviršius tampa klampus, savivaldybės priemonė atvežtas ir pabertas skaldos mišinys jokio efekto nedavė. Mažai naudos suteikė ir įrengtas šviesoforas. Žemynos gatvės gyventojų pavargus nuo srauto ir matančių, kaip slenka kelio šlaitai, kantrybė išseko. Jie kreipėsi į savivaldybę. Šioji teigia, kad situacija yra gelbėjama. Miestas tikrai ir šiai dienai turėčiau pažymėti, kad tai tom gatvėm yra skiriamas specialus dėmesys. Tęskime laidą. Tai apie kokį dėmesį kalba specialistai, kurio turbūt trūksta na realiai važiuojantiems vairuotojams ir pėstiesiems ir šalia gyvenantiems beje šitų gatvių žmonėms. Tamsus paros metas, jūsų nuomonė. Na, man atrodo, kad mes jau kalbėjome ir ankstesnėse laidose, kad apie žmonės nėra kam galvoti savivaldybėje ir panašu, kad tiek merui, tiek visai administracijai yra visiškai vienodai, kaip jaučiasi Šiaulių miesto gyventojai, kokiom problemom jie gyvena ir jų problemų spręsti niekas nesiruošia. Nes greičiausiai jie bus reikalingi tik tai prieš pat rinkimus, kada reikės, reiškia, prašyti jų ateiti ir balsuoti, rinktis valdžią. O dabar visiškai jokio dėmesio gyventojams, visiškai jokios, reiškia, supratimo, tolerancijos, tai, kad reikia iš tikrųjų pagalvoti prieš darant remonto darbus apie tai, kokiom gatvėm bus nukreiptas transporto srautas, apie tai, kad tos gatvės, kurios bus apkrautos papildomai, reikia įvertinti jų dangą, galbūt ją atnaujinti, galbūt išasfaltuoti, nes iš tikrųjų tai ta pati Žiogų gatvė, ta pati Žemynos gatvė, tai tampa, na, kaip pagrindinė gatvė, tai joje srautas pasidaro automobilių toks, koks buvo ankstesnėje Bačiūnų gatvėje ir aš manau, kad tikrai buvo visiškai tam laikas išasfaltuoti gatvę, netgi dabar, kai mes turime tokį gražų lapkritį, tokius neįprastai šiltus orus, galima greitai sukviesti tarybą į posėdį, nubalsuoti taryboje, priimti sprendimą ir, reiškia, skirti papildomų lėšų išasfaltuoti gatvę. Nes iš tikrųjų viskas yra tarybos narių rankose, viskas yra mero rankose, viską galima padaryti. Aš manau, kad neatsirastų nei vieno tarybos nario, kuris nebalsuotų už tokį sprendimą. Nes tai prilyginti galime ekstremaliai situacijai, kada, na, iš tikrųjų reikia padėti gyventojams, reikia padėti ir tiem patiem miesto vairuotojams, kurie negali susisiekti su rekyvos, reiškia, gyvenvietę su Rėkyvos rajonu, Šiaulių miesto dalimi, kur iš tikrųjų gyvena didelis kiekis žmonių, jaunų šeimų, kurios rytą veža vaikus į mokyklas ir panašiai. Tai nebūtina daryti kažkokių didelių projektų ir tiesti
amžinos asfalto dangos, nors tokių ir nėra ir nebūna, galima tiesiog išlyginamą į sluoksnį pakloti. Pirminį sluoksnį, jeigu aš neklystu, jis yra apie 4 cm storio, tam, kad automobiliai galėtų važiuoti švarus, kad galėtų būti kuo mažiau diskomforto, reiškia, aplinkinių namų gyventojams ir taip, na, sumažinti tą įtampą tarp Šiaulių miesto gyventojų ir reiškia jų reikalų, kurie, na, iš tiesų atsiranda kiekvieną dieną, kaip aš ir minėjau, nuo vaikų, kurie lanko mokyklas, darželius ir baigiant darbais įvairiais reikalais ir taip toliau. Taip, žmonėms tai yra nervai, tai yra įtampa, tai yra automobilių laužimas, tai galų gale jų papildomas plovimas kiekvieną dieną po tokių gatvių, reiškia pavažinėjimo tokiomis gatvėmis. Tai aš manau, kad viso to galima labai gražiai išvengti ir man tik tai labai keista, kodėl tokie sprendimai, tokie paprasti ir atrodo logiški sprendimai yra nepriimami. Šiaulių miesto savivaldybės taryba ketina priimti sprendimą dėl pritarimo įgyvendinti projektą, tiesa čia reikalingos ir ES lėšos, dėl vėduko virš geležinkelio Šiaulių miesto Zoknių gyvenamajame rajone. Statybos apie tai kalba turbūt prieš kiekvienus rinkimus, kad to vėduko reikia, bet reikia ir 4 milijonų ir dalies savivaldybės. Ar jūs šitą projektą matote realiu, tarkime, po metų, po dviejų ir panašiai? Na, iš esmės, aš galiu pasakyti tik tiek, kad tai, kaip jūs ir minėjote, yra rinkiminis projektas, taip galėtumėm jį pavadinti. Kas kartą, kai prasideda rinkimai, reiškia prieš pat rinkimus apie tą projektą kalbama ir tuo projektu mojuojama ir žadama, kad reiškia bus padaryta. Tik baigėsi rinkimai ir apie projektą visi pamiršta. Tai paskutinį kartą berods prieš Seimo rinkimus, reiškia dar 2016 metais, labai garsiai apie tai kalbėjo buvęs jau dabar Seimo narys Arvydas Mockus, kartu apsikabinę stovėjo ministrą tuometinį, kartu ir meras puikavosi, kad bus toks projektas, bet rinkimai baigėsi, viskas nutilo ir 2 metus mes nieko apie tai negirdėjome. Dabar vėl rinkimai ir vėl, reiškia, rinkiminis projektas ištrauktas į viešumą ir vėl jo mojuojama. Tai aš galiu tik tiek pasakyti, kad iš tikrųjų nesu įsigilinęs į tą situaciją, į jos, reiškia, projektinę samatinę vertę, negaliu spekuliuoti sumom 4 milijonai, 10, 20, o gal iš vis tik milijonas. Iš tiesų reikėtų viską gerai apsvarstyti, pasižiūrėti, kokia dalis tektų savivaldybei, kokią dalį prisidėtų, reiškia, valstybė. Bet mano galva, kad tokie projektai turi būti svarstomi, na, bent jau, sakykim, kadencijos pradžioje, kada tai yra, na, netapatinama su jokiais rinkimais, kada ramiai ir, reiškia, be striuko galima viską apsvarstyti, paskaičiuoti, padaryti. Tai be jokios abejonės sutinku, kad Zoknių mikrorajono gyventojam tas vedukas būtų iš tikrųjų labai reikalingas, galbūt juo naudotųsi ir kiti, reiškia, Šiaulių miesto gyventojai, kurie, na, sakykim, atvažiavę nuo Panevėžio pusės nori patekti į Rėkyvą, į to kitas, reiškia, vietovės, kurios yra toje pusėje, jiem būtų sutrumpėtų kelias, reikėtų mažiau, reiškia, apvažinėti miestą, galų gale pačiame mieste srautas automobilių sumažėtų, nuo kažkurio jo daly. Viskas tai yra logiška, bet reikia viską skaičiuoti, daryti ramiai, o ne prieš rinkimus pamojuoti ir po rinkimų įdėti projektą į stalčių. Šiauliečiai skambina ir piktinasi gatvių lopais ir sako, lietus lyja, papylė, atėjau ir sušlaviau. Jūsų nuomonė, va toks gatvių lopimas, tai jau dabar tikrai labai skubotas, tos kokybės tai nėra, juk tą duobę reikės lopyti labai greitai. Na, aš manau, kad savivaldybė kaip užsakovas turėtų iš tikrųjų paruošti puikią sutartį,
rangovams, pagal kurią rangovai įsipareigotų teikti kažkokią garantiją, reiškia, kuri na, būtų naudinga ne rangovui, o savivaldybei, kaip užsakovui. Kažkodėl tai tokių problemų mes negirdim ir niekada nekyla jokiom didžiosiom įmonėm, nei prekybos centram. Mes kažkodėl nematome, jeigu ir yra atliekami kažkokie statybos darbai ir paskui yra toje vietoje patvarkoma ir reiškia na, uždengiama iš naujo danga, sakykime, prekybos centro aikštelėje ar kokios nors dėlios įmonės aikštelėje, nei ta danga ten įkrenta, nei ten atsiranda kažkokie trūkimai, nei kažkas ateina sušluoti. Kodėl? Todėl, kad yra labai griežta sutartis su rangovu ir jeigu toje vietoje atsiranda kažkokie defektai, rangovas, pasinaudodamas savo teisę, pagal sutartį, reiškia, išsireikalauja, kad tai būtų sutvarkyta. Ir tikrai jokių problemų nėra. Kodėl savivaldybė nesugeba normalių sutarčių pasirengti? Tai aš jums galiu pasakyti tik vieną. Tai yra aplaidumas, tai yra mero nekompetencija, tai yra, reiškia, savivaldybės administracijos vadovų nekompetencija ir nieko daugiau. Nei čia gyventojai kalti, nei čia, reiškia, tų rangovų aš kaltinčiau. Jeigu kiekvienas rangovas, kiekviena įmonė yra pelno siekianti organizacija. Ir jeigu jie mato, kad jie gali padaryti nekokybiškai, reiškia, ir už tai būti nebaudžiami, tai kam jiem reikia tada tos kokybės? Kažkodėl tai aš labai domėjau situaciją, kokia yra Kaune. Vat būtent su gatvių asfaltavimu, su naujų dangų, reiškia, su tuo pačiu, sakykime, daliniu gatvių remontu, arba kaip jūs vadinate, lopu, reiškia, uždengimu. Tai ten problemos tokios nėra. Nes ponas Matijošaitis yra geras verslininkas, yra, reiškia, puikiai išdirbęs sutartis turbūt savo įmonėje ir žino, kaip turi būti, reiškia, kokie punktai turi būti įtraukti sutartyje savivaldybėje. Jis visą tai, visą savo tą praktiką panaudoja, perkelia į savivaldybės, reiškia, sutartis su rangovais ir ten tokių problemų nekyla. Tai aš sakyčiau, galbūt ponas Visockas turėtų nuvažiuoti į Kauną, reiškia, prisiprašyti į priėmimą pas poną Matijošaitį. Ir Kristijam reiškia ant kelių ir maldaut, kad paduotų nusikopijuoti sutartį. Nu taip tada išeina, jeigu nesugeba pats padaryti, tai tada reikėtų turbūt tokiu metodu važiuoti, kažką daryti, kažką tvarkyti, kad savivaldybė atsirastų normalios sutartys. Kitas klausimas, ar yra noras, kad savivaldybė atsirastų tokios sutartys? Galbūt rangovas yra suinteresavęs, galbūt, reiškia, konkursus organizuojančius asmenis ir po to atlaidžiai yra žiūrima, juk tokia praktika, sutikit, Lietuvoje yra ir labai dažnai, kad užsakomos paslaugos, reiškia, dalis pinigų yra skiriama gražinimui tiem, kurie organizuoja tas paslaugas ir jie už tai labai atlaidžiai žiūri į atliktus darbus. Tai kas galėtų paneigti, kad Šiaulių miesto savivaldybėje nėra tokios praktikos ir tvarkos ir dėl to turime tokią situaciją. Kas jūs kaip šiaulietį neramina labiausiai? Vis tik metai eina į pabaigą ir mes matom labai daug iškastų gatvių, mes matom gyventojų nepasitenkinimą, mes girdime kalbas apie žiedinės sankryžas, mes vasarą turėjome galybę nesusipratimų dėl kūdikių kraitelių, mes pagaliau turime sprendimą atsikratyti nuo stolingo žiburio knygyno. Mes neturime kažkokio projekto investicinio, kurio galėtumėm didžiuotis prieš kitas savivaldybės. Kas jūs neramina labiausiai, dėl ko skauda? Na, labiausiai mane galbūt kaip žmogų neatitolusi nuo politikos neramina tai, kad Šiaulių miesto savivaldybė per 4 metų kadenciją nesugebėjo parengti investicinių projektų. Rimtų, kaip jūs ir sakėt, didelių investicinių projektų, kuriais būtų galima didžiuotis, kuriais galima būtų, reiškia, papildyti turbūt miesto ne tik tai biudžetą pinigais, bet ir gyventojais. Nes atitinkamai, reiškia, padarius gerus investicinius projektus, atsiranda papildomos vietos statybininkams, papildomos vietos jų šeimos nariams, galų gale investuotojams pasidaro patrauklus miestas. Šiuo atveju iš tikrųjų situacija yra, sakyčiau, tragiška. Šiauliuose yra tragiška. Turint per metus papildomai 70 milijonų eurų,
reiškia nesugebėti susitvarkyti su europiniais pinigais, su europiniais projektais, kur savivaldybės dalis yra viena prie 10. Tai reiškia, jeigu paimkim, neimkim 70 milijonų, paimkim 20 milijonų. 20 milijonų eurų skirkim, reiškia, projektams, tai reiškia, projektų galima padaryti už 200 milijonų. Tai įsivaizduojat, už 200 milijonų kokie darbai gali vykti Šiauliuose, kas met. Tai per 4 metus beveik už milijardą galima buvo darbų padaryti. Bet tų darbų nebuvo padaryta ir laikas tai bėga. Laikas bėga, kainos kyla, jau tie pinigai nuvertėja ir taip toliau. Tai iš tikrųjų tas labiausiai ir skauda, kad situacija, kuri buvo labai dėkinga per 4 metus, jie nebuvo reiškia, pasinaudota, nebuvo išnaudota taip, kaip galėjo. Švaistomi pinigai buvo į kairę, į dešinę, kamšomos kažkokios, tai reiškia, problemos, kurios galbūt ne pačios aktualiausios ir ne pačios svarbiausios. Na, taip, aš sutinku, visiems reikia, ir sportui reikia, ir kultūrai reikia, ir reiškia, ir medicinai reikia, tikrai reikia visiems. Bet kita vertus, galima normaliai bendraujant su Šiaulių miesto gyventojais, jiems paaiškinti, kad yra tokia situacija, kad šiandien mes galbūt susispausim tiek kultūrininkai, tiek reiškia švietimo sritis, tiek reiškia medicinos sritis, tiek dar kažkokia. Ir tuos pinigus paskirsim vienam ar kitam dideliam projektui, kuris atneš naudą visiems. Ir manau, kad visi suprastų ir visi sutiktų ir visi dar truputį palauktų. Bet kai reiškia nėra idėjų, nėra projektų, na tai nėra kuo stebėtis, kad gyvename taip, kaip gyvename. Ir emigracija didėja, ir emigracija ne tik tai į užsienį, bet ir į Vilnių, į Kauną, į Klaipėdą. Man labai skaudu dėl miesto. Iš tikrųjų, širdis skauda ir aš, žinot, gali pamiršti daug dalykų, bet gimtinės, gimto miesto pamiršti yra neįmanoma. Tai man dėl savo gimtinės iš tikrųjų labai skauda ir aš manau, kad tikiuosi, kad žmonės tą pamatys ir per ateinančius rinkimus padarys tam tikrus sprendimus, kurie nevers daugiau mūsų gailėtis, abejoti, ar iš tikrųjų mes viską padarėme, kad mūsų miestas būtų patrauklus ne tik reiškia esamiem gyventojams, bet ir naujiems imigrantams, ne emigrantams, o imigrantams ir nebūtinai tai tie žmonės asocijuojasi su žodžiu, kurie bėga nuo karo, bet tai gali būti iš kitų miestų, iš to pačio Vilniaus, Kauno, kad grįžtų į Šiaulių žmonės ir čia puikiai jaustųsi, puikiai gyventų, augintų vaikus ir džiaugtųsi mūsų Saulės miestu. Jūs prakalbot apie kultūrą, apie sportą, na ir artimiausiame tarybos posėdėje dėl neaiškių priežasčių, kodėl tik dvi šakos – futbolo ir krepšinio – sulauks populiarinimo Šiaulių mieste ir net patvirtinti programą, įpareigoti, reiškia populiarinimui Šiaulių programai įgyvendinti, parengti visus teisės aktus. Jūsų nuomonė, kodėl taryba, kodėl politikai vis tik dvi sporto šakos – futbolas ir krepšinis? Na, matot, iš tikrųjų reikėtų vertinti ne tik tai dviejų sporto šakų reiškia populiarinimo galimybės. Aš manau, kad reikėtų kalbėti ir apie daugiau sporto šakų, kurios yra populiarios ne tik tai reiškia Europoje, ne tik tais Lietuvoje, bet ir mūsų mieste. Tai vėlgi, mes turime vieną sporto šaką, kuri išskirtinai, sakyčiau, dvi sporto šakas, kurios išskirtinai reiškia yra siejamos su mūsų miestu. Tai yra reiškia žolės riedulininkės arba žolės riedulys, kuris visada buvo aukštumoj, kur reiškia mūsų komanda visada rodavo puikius rezultatus ir reiškia garsindavo Šiaulių miestą ir Šiauliai buvo reiškia, na, asocijuojami su žolės rieduliu, moterų žolės rieduliu pabrėšiu, ir kita sporto šaka tai regbis, kur irgi reiškia buvo, na, Šiauliai tarsi Lietuvoje regbio gimtinė ir komanda stipri ir reiškia tas sportas buvo populiarinamas. Kodėl jie yra pamiršti, aš nežinau, kodėl jų populiarinimui nėra reiškia parengti
teisės aktai, reiškia kažkokie tai norminiai aktai ir taip toliau, ir programos, tai man labai keista. Be aišku, be abejo, futbolas, krepšinis nenuginčiamai yra mūsų, na, labiausiai turbūt populiarios Europoje sporto šakos, geriausiai žinomos, bet aš manau, kad yra ir kitų olimpinių sporto šakų, kurios garsina mūsų miestą, tas pats ir klavimas, ir mes džiaugiamės mūsų olimpiniais čempionais ir taip didžiavomės, bet kažkaip tai jis yra pamirštas ir jam jokios programos neparuoštos. Tie patys imtynininkai ir gigarsinantis Šiaulių miestą ir daug kitų sporto šakų. Aš tikrai nenoriu, kad įsižeistų vienos ar kitos sporto šakos mylėtojai. Aš manau, kad reikėtų surinkti visus, reiškia, visų sporto šakų atstovus prie vieno didelio apskrito stalo, sėdėti su jais, aptarti galimybės ir populiarinti visas sporto šakas. Galbūt vienas daugiau, kitas mažiau, galbūt vienom reikia daugiau finansavimo, kito mažiau. Tai čia yra kitas klausimas, bet išskirti dvi tikrai neturėtų. Na, negaliu nepaklausti apie Šiaulių universitetą, paskirtas jau yra laikinasis rektorius, universitetas tampa Vilniaus reiškia, kaip galvojat, ar tas padalinys pritrauks žmonės va čia jaunus, apie ką mes kalbam, apie ką turi kalbėti politikai? Na, aš manau, kad ar tai būtų padalinys, ar tai būtų, reiškia, dar kažkaip kitaip pavadintas filialu. Manau, kad mums reikia apskritai džiaugtis, kad mes turime tokį, reiškia, aukštojo mokslo ar padalinį, ar filialą ir būtent Vilniaus universiteto. Nes tie studentai, kurie čia mokysis, jie gaus Vilniaus universiteto diplomus. Tai aišku, Vilniaus universitetas kotiruojasi tarp geriausių, reiškia, Europos ir pasaulio universitetų. Nesvarbu, kad tai ta vieta galbūt yra 500 kažkelinta ar reiškia, ar panašiai, bet apskritai jis yra reitingė. Toks kaip Šiaulių universitetas tame reitingė, aš abejoju, ar iš viskada buvo. Tai čia yra stiprioji pusė ir ją reikėtų išnaudoti. Kadangi tikrai nesu, reiškia, švietimo sferos darbuotojas, kadangi nenoriu daug kalbėti apie tai, ar čia yra gerai ar blogai, aš matau tik tai, ką mato eilinis Šiaulių miesto gyventojas ir perteikiu tas nuomonės ir mintis, ką su manim pasidalina žmonės. Tai aš galiu išskirti tik tai tris gerasias pusės, kurios, reiškia, na, kurias mato gyventojai, tai yra, kaip ir minėjau, Šiaulių universiteto, reiškia, universitetas tampa dalimi Vilniaus universiteto ir diplomas jau bus Vilniaus universiteto. Antras dalykas, gerai, kad apskritai toks, reiškia, subjektas yra Šiaulių mieste. Ir trečias dalykas yra gerai tuom, kad, reiškia, tame padalinyje ar filiale, ar kaip jį pavadinsime, vėlgi dirba profesoriai, dirba aukšto intelekto žmonės, kurie iš tikrųjų sugeba ne tik tai perteikti žinias studentams, sugeba ne tik tai, reiškia, daryti mokslinius atradimus, publikuoti straipsnius ir taip toliau, bet ir lankosi įvairiuose, reiškia, Šiaulių miesto bendruomenės susibūrimuose, atneša ten geras idėjas, geras mintis ir mes už tai turime būti dėkingi, reiškia, Vilniaus universitetui, kad Šiauliuose atsitiko taip, kad liko galimybė, reiškia, tiem žmonėm likti, neišvažiuoti, neemigruoti ir prisidėti prie mūsų, reiškia, miesto šviesuolių, prie mūsų miesto didžiųjų protų. Tai aš manau, kad tuos tris dalykus mes turėtume visada akcentuoti, jais džiaugtis. Be abejo, pliusų galbūt yra ir daugiau, gal yra ir kažkokių minusų. Be abejo, iš vienos pusės labai gaila, kad nebelieka pačio kaip Šiaulių universiteto ir tokio vardo nelieka. Tai čia jau yra didžiausias turbūt praradimas. Bet gyvenimas juda į priekį, mums reikia žiūrėti į ateitį, nesidairyti atgal, kas jau įvyko, laiko nebegražinsi, situacijos neatsuksi,
Galbūt atsitiks taip, kad miestas išsiplės, gyventojų padaugės, jaunimo atsiras daugiau ir vėl viskas grįš į tą pačią vagą, kaip ir buvo. Tai, kaip sakant, mes dar visiškai tiltų nesunaikinam, reiškia, linų nenukertam, o džiaugiamės tuom, ką turim ir judam į priekį. Jūs esat Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininko pavaduotas. Na ir Širvintose jau vyko antrasis Lietuvos socialdemokratų darbo partijos tarybos posėdis. Labai trumpai, kas apžvelgta, apie ką kalbėta, kokia situacija? Na, iš tikrųjų buvo pasirinktos Širvintos neatsitiktinai. Ten labai puikiai tvarkosi, reiškia, mūsų partietė ir Širvintų rajono savivaldybės merė Živilė Pinskuvienė, kuri iš tikrųjų yra labai aktyvi moteris, karinga moteris ir sugeba susitvarkyti su rajono problemomis. Buvo pristatyti projektai, kurie įgyvendinti per ketverius metus. Tai žinokit, iš tiesų įspūdis didžiulis. Grįžom su gerom emocijom, bet to pačiu ir su liūdesiu širdį, kad Šiauliuose, reiškia, tokiais veikliais žmonėmis politikoje mes negalime pasidžiaugti, kad tiek projektų, kiek Širvintose pas mus net nesisapnavo niekam. Ir iš tikrųjų tie, sakykime, darbai, kurie ten yra padaryti ir kaip žmonės džiaugiasi ir vertina, manau, kad bus geriausias įvertinimas, tai kovo mėnesį ir žmonės pasakys, ar jie džiaugiasi tuom, kas padaryti ar ne. Bet kalbant ne apie Širvintas, o apie Šiaulius, o ko norisi palinkėti? Artėja rinkiminis laikas ir patys rinkimai, o ko norisi palinkėti šiauliečiams, mamoms, vaikams, studentijai ir visiems kitiems? Na, aš iš tikrųjų norėčiau visiems palinkėti kuo daugiau optimizmo. Kad mes gyventumėm ne kažkokiom nuoskaudom, ne praeitim, ne kažkokiais nusivylimais, o žiūrėtumėm į priekį, žiūrėtumėm į tai, ką mes dar galime padaryti, ką mes galime nuveikti, ką mes šiandien turime aplinkui. Ir iš tikrųjų pasidžiaugti, kad pas mus nėra kažkokių karo konfliktų, kad mes neturime problemų su tais pačiais pabėgėliais iš Afrikos, galų gale iš Sirijos ir taip toliau. Tokio masto problemų mes neturime, kai Europa nesusitvarko, kai tarptų pabėgėlių yra, aišku, ir gerų žmonių, bet yra ir didžioji dalis tokių, kurie atvažiuoja, vagiliauja, daro nusikaltimus ir panašiai. Ir ten iš tikrųjų problemų yra apstu ir kiekvieną dieną Vokietijos žiniasklaidoje, Jungtinės karalystės žiniasklaidoje mirga, reiškia, nusikaltimų suvestinės, kurias padaro būtent imigrantai. Tai mes tokių kol kas problemų neturime ir mums reikia dėl to džiaugtis. Aišku, yra ir kitų dalykų, ne viskas tai blogai. Ir tie pinigai, kurie yra surinkami į biudžetą, kurie yra, net niekada niekam nesisapnavę ir nesiplanavę, tie papildomi 70 milijonų, gal kitais metais bus netgi ir 80, jie vis dėlto yra panaudojami, juos panaudoja, galbūt ne visiškai tikslingai, kaip turėtų, bet jie duoda savo rezultatą. Tai, sakykime, ir darželiai yra atnaujinami, ir mokyklos, ir virtuvės, ir galų gale tie patys keliai patvarkomi. Nėra taip visiškai viskas blogai, tai iš tikrųjų visada norisi geriau, bet aš manau, kad mums reikėtų visiems galvoti apie tai, ką mes visi kartu galime padaryti, kad mums būtų gera gyventi ir Šiauliuose, ir Lietuvoje, ir kad mums būtų gera didžiuotis, kad mes esame lietuviai. Tai yra įvairūs sporto pasiekimai, kultūros pasiekimai, reiškia moksliniai pasiekimai, nežinau, reiškia inžinieriniai pasiekimai ir taip toliau. Tai kiekvienu tokiu, kad ir nedideliu pasiekimu, mes turėtumėm pasididžiuoti, mes turėtumėm jį nušviesti plačiai, vienas su kitu pasidalinti, kaip mes dažnai matome, reiškia, šiuolaikinės komunikavimo priemonės kaip Facebookas, žmonės džiaugiasi ir dalinasi, parodydami, kokį jie maistą valgo, reiškia, kur jie atostogauja, kaip jie gražiai leidžia savaitgalius. Tai aš manau, lygiai taip pat mes galėtumėm vieną su kitu pasidalinti mūsų, reiškia, žmonėmis, kurie gyvena
dirba, siekia ir pasiekia. Ir tais pasiekimais iš tikrųjų būtų galima pasidalinti, pasidžiaugti ir pasakyti, pasižiūrėkite, va aš esu šiaulietis, va čia mano miesto komanda laimėjo, čia reiškia iš mūsų miesto toks ir toks gydytojas padarė tokį atradimą, ar mokslininkas, ar panašiai. Na, iš tikrųjų, tų gražių įvykių yra daug ir mums reikia mažais ar dideliais kuo daugiau džiaugtis, kuo daugiau didžiuotis ir tada visi pamatys, kokie nuostabus ir geri žmonės gyvena Šiaulių mieste. Ačiū, ačiū už pozityves mintis, o rinkėjams, žiūrovams pasakysiu, daug rinkimų artėja, rinkimės atsakingai, nes valdžia kaip kirpėjas, kuris kiekvieną sykį kerpa jūs ir kiekvieną kartą stebisi. Ir kas jūs paskutinį kartą taip blogai apkirpa? Viso gero.